Labas vakaras, sveiki atvykę į Jonavos areną. Netrukus startuos Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės grupės etapo rungtynės, kur Jonavos susybė susitinka su Pasvalio pieno žvaigždėmis. Tai gausus palaikymas, ar ir yra šių vietų tribūnose. Dovis Bičkauskis, 3 taškai. Laksa, oi, kaip kudriai žaidžia Latvijas. Bet komandoje Evaldo Šaulys praleido, Šulskis vagystė vidury baltos dienos, geretą, du taškai. Papildomas Pasvalio šansas ir juo naudojasi Justas Kurmanas. Duomanas svečiams, Arlauskas pats ir koks blokas. Laksa, jeigu viena ranka dreba kita. Oliveras. 4 sekundės. Zigmantavičius turėjo laiko prisitaikyti ir pataiko Martynas Zigmantavičius. Prie jo lieka Geretas. Dar vienas blokas, jau trečias iš Gereto pusės. Bus galima kurti filmukus vien iš Gereto blokų. 3 taškai! Savo. Kauskis Valeika iš viršaus. Smagus. Visa klaida atsako ir Jonavos įbėt. Kacevičius iš viršaus. Taip elegantiškai. Dasinas Vieras. Pats šveičia iš toli ir pataiko. Dasinas Vieras. Kovo po krepšiais laimi Jonavos įbėt. Martynas Kacevičius. Kareja apsiginta prieš Bičkauskį. Zigmantavičius, 3 taškai. Toli pamuštas kamuolys, kas bus su juo, Pasvalys. Asinas Vieras, 3 taškai. Po bloko Geretas vėliau pataiko 3 taškį. Dabar veiksmas po krepšiu prieš Richardą Kuksiką, 2 plus 1. Šulskis. Pats žaidžia iki galo, nuo lemtos 2 taškai. Metimu. Panašu, jog ta taktika nelabai veikia čia iš po krepšio. Neberengs paskutiniosios atakos aikštės šeimininkai. Treneriai spaudžia vieni kitiems rankas. Jonavos įbėt apgynė namų tvirtovę.